Labas rytas, bičiuliai. Pusryčiaujam. Tiesiog mini prekybcentre kavinukiai. Gavom tortelę, gavom kavytės. Viskas tik 4,90. Dar yra reakcija. Kavytė plus pastel denata €1,20 tik tai. Visai ant gatvės sėdim. Šiek tiek vandenynas atoslūgį dabar. Tai daug matosi uolų išlindusių prie krantą. Reikia užeiti turgelį pažiūrėti vieną kartą. Taip vis galvojam užeiti turgelį, bet taip ir niekad neužeinam į turgelį. O, yra nedidelis žuvies turgelis. Čia viskas sumiksuota. Einam pro žuvę. Tokių raudonų žuvelių. Tunėlis. Raja. Kokia raja. Keista, net nesmirda. Jie pasirodo tos rajas mėgsta. Čia va kažkokie aštunkojai, galvakojai. Šitos kokios baisės. Unguriai kažkokie. Įvairių žuvelių. Lašišas. Graikiniai riešutai 6 kg, 6 kg, apelsinai 1,5 kg. Bulvės po eurą. Sūriukai nežaviai tai atrodo. Pomidorai po eurą. Kaštainiai 6. Dideli pomidorai po 1,5. Vietiniai natūralūs bananai kaip lupasi, kaip medis yra, kokias kura. Nesilupas tradiciškai ilgi, lūžta. Matai kaip? Tu negali taip palupti. Net išlupti. Reikia padaryti šitaip tik tai. Skanus, bet žiauriai sunkiai lupasi. Bananas sunkiai lupasi, jūs girdit. O, jau pavyko. Bet jo. Traška, girdi? Neturim, kur mes šiukšlės. Skanu. Toks. Man patinka. Be chemikalų. Tai? Kaip tai apsireiškia be chemikalų? 10 iš 10 skanu. Nedaug paragaus yra. Kiets. Aha. Pifuvoliš. Kaip medis. Toliau tęsime Portugalijos paplūdimių apžvalgą. Dabar atvykome į Malgao. Visur mediniai takeliai įrengti. Ir ne vienoje vietoje. Aikštelės milžiniškos, bet jaučiu čia sezono metu vis tiek pilnas. Vaizdeliai įspūdingi. Gražios bangos, nors ir nedidelės. Va tokio dydžio aikštelės, viena iš 3 ar 4 aikštelių, stovi 2 kemperiai ir mūsų Forduks. Persirengimus yra, tualetai. Eisim patikrinti, ar veikia ne sezono metu. Jūs rimtai tūlikas nuo 10 dirba. Ir taip kiekvieną kartą įsėdus. Atvažiavom prie Sineso, Portugalijos uostas. Portugalijos skaitasi. Terminalas 21. Tu gali važiuoti? Ką žinau. Terminalą? Ką žinau. Rodo, kad galima važiuoti, nėra uždarytas.
Čia gali ir su dronu skraidyti. Kas labai keista. Aš iš viso abejoju, mes čia turėtume važiuoti, bet ar... Bet kiek konteinerį čia iškilau, matai, va, pafilmuot. Visas siuntas iš Kinijos ir ne visas ateina pro čia, ko gero. Kondicionado, nes mums reikia apsisukt panašu. Parkos pestados apsisukt reikia. Panašu, kad čia nelabai gali pavažiuoti, bet va, arti uostą apsisukom, pamatėm. Vasca de Gama paplūdimys. Dar norėjau parodyti, kaip atrodo iš arčiau korkmedis arba kitaip šitos kamštinės medžiagos medis. Tai va, čia tiesiog lupa jiems žievę. Čia va matosi jau nuluptos žievės, va. Grinai kamštinė medžiaga. Ir viso medžio iškart nelupa. Dažniausiai tik pusę lupa. Bet šitas jau matyt gal kaip labai įdomiai atrodo. Pati ta žievė tokia akyta. O, čia jau matyt pjautos tos žievės liekana. Pažiūrėkit, kiek gandralizdžių ant elektros laidų. Tiksliau, ant elektros stulpų nelaidų. Visi pilni nusėti. Kamščiai mūsų laukia. Sveiki atvykę į Lisaboną, pietinę Lisaboną, ir Jėzus matosi. Nu, neryja, bet irgi aukštai kabantis. Tai va, dabar susimokėsim už tiltelį, kad galėtumėm pervažiuoti. Bet kodėl čia tokia kamščiai, čia turėtų būti irgi Via Verde, kurį mes turim. Reikia mums rikiuotis į žalią zoną ir atsistoti į kamštatuką. Bet čia, jeigu neturi Via Verde, gali turėti problemėlių, nes čia nėra rankinė, panašu, kad galėtum susimokėti kešu. Dar daug kalbėjau apie, kur drono negalima kelti. Tai va, yra tokia programėlė, matote čia, kurią galite matyti, kur galima skraidyti, kur negalima, kur visiškai uždrausta, kur yra tam tikri ribojimai arba reikia gauti leidimą. Tai programėlės pavadinimas apačioje. Neužmirškit pasitikrinti prieš skrisdami. Taip, juokingai, kai virš uosto gali skrist, o tuščiam paplūdimy draudžiama, nes tipo, valstybės siena su Atlanto vandenynu. 2,15 € kainuoja per tiltelį pervažiuoti. Čičinkt. Čia buvo, kit cilinda per greitai. O tas tai rūkė visiškai. O jau kokia danga. Koks triukšmas. Kylam. Kodėl tai padaryta čia? Čia kažko trūksta asfalto truputėlį. Bet kai užstatytas miestas, ta prasme, kai akis. Gal kokią 9 simfoniją norėjau padaryti, bet neišėjo. Tai va tiek mašinėlių Lisabonui. Gerai, kad ne piko valanda, dabar yra pietus, sakykim, beveik 12 valanda. Reiks į dešinę.
Einam prie Beleno bokšto, kaip matot, restauruojamas, bet gal bent kažkiek matysis. Lėktuvėlis va. Nu ką, kol restauruojamas, nieko ypatingo. Skalaujami laiptai gal įdomiau atrodo. O čia va, tas vienuolynas. Į vienuolyno vidų neįsim, nes 15 euriukų, bet vat, nu, gražiausias akvedukas. Važiuosim pažiūrėti tikrą akveduką. Nu va, iš šitos vietos geriau. Matosi vienuolynas šiek tiek. Paragavom laukinių alyvuogių. Nevalgomas. Reikia kažko tai pamarinuoti sūrimi. Dar įvažiuosim į laiptus, kad tik lipt nereiktų. Atvykome prie akveduko Dos Pegos. Eisim pažiūrėti, kur galima nueiti. Įeinam pro tokią, čia kaip tau kareivių zona, ne zona, vandens. Tamplierių ženklas. Vaizdelis toks pro langelį. Nu ir ką, jūs eisim dabar šalia vandens vagos. Tai šitas akvedukas yra beveik 6 km ilgio, pastatytas 1593 metais. Suprojektuotas Pedro Fernando Torreso ir yra apie 30 metrų aukščio. Va tokiam aukšte esam. Ir čia ne iš drono. Jau va tiek nuėjom ir eisim iki galinio taškelio. Apsauginė tvorelė baigėsi. Be ką padarysi. Nu va, atėjom prie įėjimo, išėjimo. Ir toliau eina neaišku kiek dar, tik jau netoks aukštas. Va, iš čia matosi. Atėjom nuo to taško, visų viaduko viršum.
akveduko pasirodo būna ir gyvačių, gan nemenkų. Pažiūrėkit kokia išnarėlė. Netgi dvi, arba čia tos pačios. Ir ten dar gabalėlis buvo prieš. Bet praėjom. Wow, tikrai vertas objektėlis aplankyti. Jeigu nebijat aukščio, galit praeiti visą taką. Vėjas, šalta. Jėgas. Net šniokščia kaip vėjas pučia čia. Žodžiu, atvykom į Talasnau miestelį. Vėjuota gan stipriai. 13 laipsniukų šilumos. Žavingai tos vėliavėlės plaikstosi nuo tokio vėjo. Talasnau. Jau visos kavinės nebedirba. Ganėtinai vėlokai atsiradom čia. 5:06 praktiškai. Taverna uždaryta. Viskas uždaryta. Vandens baseinėlis. Levada ir centrinė hidroelektrinė. Čikėra. Labai žavingas miestelis. Casa Dira Artūras, Casa Danini. Kažkas baseiniuką turi su tokiu vaizdu. Eina savo. Žiūrėkite. Čia kažkur hidroelektrinė turėtų matytis. Panašu, tik stulpai matys. Lūzauta kelias. Nu, ko gero, žemiau nesileisim, nes ir pareit reiksim. Nu, kur tu bėgi kysi? Čia dar viena kavinukė su vaizdu į kalną. Laiptukai į dangų. Jaučiu, jau ne į tą pusę nuėjau. Jau nebeaišku, kur tas įėjimas buvo. Užlipau į vieną pusę, bet ne ten buvo aikštelė. Tai dabar lipu žemę, ieškoti išėjimų. Ava, exit pointas. Gerai, kad yra sužymė. Bandom pro čia išėti galais. Pagalsiu po baseinu, nu tai visai fantastika. Tarpu baseiną nufilmau. Aš pro jį praėjau. Nu, dar vieni apartamentai, Luizai. Toks va bendras kambariukas. Neblogai. Čia 2 aukštį lovą turim. Tokią va virtuvę turim. Šaldytuvas neįjungtas, daug taisyklių. Tokia vonia, dušas, viskas kaip ir normaliai. Labas rytas, bičiuliai. Šiandien va toks orelis ir visą dieną 100% liūtis. Audra visą naktį, perkūnė, baisinė. Viskas plaukia, net nesinori išlysti. Va taip atrodom nubėgę iki mašinos 10 metrų. Survarva. Pusrytėliai, čia kava tik 70 centukų. Intermarše. Ekleras su geltonu įdaru. 1,5 iš 10. O va kruasanas šiltas ir
bandelė sluoksniuota su šokoladu, šilta ir 10 iš 10. Bet čia iš pačio prekybcentrio. Kai orų prognozė tokia, lieka važiuoti tik po žemeliais. Šiandienos planelis Miradeira urvas. Ir jei oras prasiblaivys kažkiek, tai gal aplankysim Obidos ir važiuosim vėl į Nazarę, nes pranašauja geras bangas rytoj ryte. Aktorėlis miega. Tai atvykome į Miradeira urvus. Žiūrėkit, net lietuviškai laukia mūsų. O šilta bus 18 laipsnių, 90% drėgmės, 300 metrų važiavimas. Ką, leidžiamės į urvelį. 10 metros de profundidade no final. O, čia tai gražu. Apvažiuokit, pasižiūrėkit čia. Nuo kiekvieno spygliuko lyja, bet šitą galeriją vieną įspūdingesnių, tai teko matyti. Winter, these rivers rise to the surface and they flood them down. It becomes a natural. Drėkina dirbtinai, nes išskiriamas CO2 išdžiovina visas uolas ir tai kenkia stalagmitams, stalaktitams. Todėl vasarą reikia papildomai drėkinti. Kiek kartų besilankytumėm urvuose, vis jie nustebina savo kitoniškumu ir vieną kartą yra kažkas nauja.
Fontanėlių šou. Čia toks maketas padarytas. Angų. Čia per langą matom slėnį, kuris būna apsemtas, jeigu labai lyja, gali būti va toks. Tai nusprendėm aplankyti dar du šalia esančius urvus. Yra galimybė aplankyti Antonijo ir Alvaro urvus už vieną kainą. Nu, ne už vieną, už pigiau. Tai pažiūrėsim, ar verta čia eiti ar ne, nes šitie ne tiek žinomi, nes šalia yra Miradeira urvai, kurie yra daug populiaresni. Nu, bet pažiūrėsim, gal vis dėlto verta. Ir pagaliau bent trumpam nelyja. Čia irgi gerai. Tai jau atsidaro vartai į urvą. Gerai apšviestas. Excuse me, but there were rainwater infiltrations. It was the rainwater with some acids that dissolved the limestone. That's how the space was created. It all seems very strange, but nothing was changed except for the access. The path, the lighting, some tunnels, the rest was already here. And then the cave is divided in two parts. There were two different caves, completely separated. This is the old part of the cave, the old section. It was discovered a long time ago. It's known for 400 years. There was a smaller entry, where the door is now, and people used to walk freely inside. The local shepherds, they used to take shelter from the rain, from the bad weather, just in this small space. The main part of the cave was discovered in 1964. They discovered it from the other side, through a chimney, and later a tunnel was made to connect the two. We'll see it. We'll see it next. Diesen Bereich. Da haben sie von der drüben in der Blüte gefunden und dann sind es irgendwann dann zusammengefügt. Don't forget to look up. The ceiling is completely covered with stalactites, and you can always see water dripping. It means that the cave is still active. It's still slowly changing. It's impossible to see it. It's too slow for us. It takes around 100 years to grow 1 centimeter. You can imagine the age. I have thousands and thousands of years. And that's why it's always important not to touch them, okay? It's important to preserve the natural process. That was the end of the old part of the cave. It was just that smaller area that was known for a longer time. And this is the access tunnel that I was talking about. This passage was made. It's the connection between the two. It looks different. You can see it. You can even see the drilling marks on the wall. We will see the main part of the cave next. Survís. Formed by the rainwater infiltrations, and the levels they still change depending on the rain. When it rains more, there is always more water entering the cave, and all this water is still infiltrating deeper down on the mountain. The water table, the underground reserves, they are several hundred meters below. And the water is cold. It's quite cold. It's not the best place for a swim. Temperature is around 10 degrees Celsius. The temperature of the air is constant too. It changes between 14 and 16 degrees. Winter or summer, it's always the same. Natural air conditioner. Nice and fresh. This is the largest area. They call this space the cathedral. It looks like you're going to a cathedral. Thousands of years ago, there was also more water inside. There was a river, small underground river running through. That's why it's wet and smooth. It was shaped by water. You can still see the marks. Actually, there is still some water flowing. You can see it. You will see it better from the other side. We will have a different view next.
Below, there are other sections of the cave that were already explored. Those areas they reach depths of 100 meters. They are not accessible for visits, but there is more below. Iki 100 metrų. Die Bereiche, die lange verwundert werden. Access to the cave. The entry and the exit that we use now, they were made. They were excavated for visits. The cave was discovered through there in 1964. They discovered it by chance. There was a quarry in the area. The workers, they heard some rocks falling down. They were curious with the noise. And one day they decided to explore the space with ropes and lanterns. That's all they discovered the cave. The opening seems too small, but it's big. It's big enough. You can easily fit. In the bottom, you can even see remains from animals that fell through the hole. Some sheep and goats that fell through. You can see the bones. Dadurch haben sie die Höhle gefunden. Da sind die rein von da oben. Da haben die geguckt, ja, da haben sie die Höhle entdeckt. Važiuoja žemyn. Dar giliau daro. Das ist so viel. This is just a different view. We came from the other side, it's the people again, it's the same space. And this was the area of the stream that we talked about. In the center of the room, just in front of us on the floor, we can see the oldest remain that was found in the cave. It's a fossil, a fossilized beard. You only see the head. Can you see the structure that looks like a V? It's a V upside down. The points on the floor are the horns of the animal. The opening on top is the mouth. And the eyes on the sides. It's just the head looking up to the ceiling. The rest of the body is in French. There was an only. There was a second chimney. It's already closed. The animal fell through 8,000 years ago. And it was covered with deposits with sediments. It's preserved in the layers of the solid white. It's a fossil. It's an 8,000-year-old deer fossilized. Okay, so in front of us, we can see one of the longest stalactites on the cave. It's this one. The structure has 2 meters and 14. So it's more or less 24,000 years old. And it's slowly changing. Drop by drop, new deposits are always being left. There are also some long columns that are joined, like the one in the center. That one is a great example. There we can still see the connection, the joining point. It's always the same process. Stalactites, they start from the ceiling, stalagmites roar from the floor, and thousands of years they won't connect. And then the shapes, they always seem very strange, but nothing was changed. They are completely natural. Many of the stalagmites, they even look like statues, strange little sculptures and images. It depends on the imagination. It's like looking at the clouds. Everyone can see differently. It's always a matter of imagination. And then the coins, well, the coins are a tradition. It's the wishing lake. If you throw in a coin, you can make a wish. We also accept credit cards. Bills. It's a special lake. You won't see the rest of it. Check it out. No. It's witch. Witch. Wish. It's a different thing. Okay. Or the same, you know. Okay, so this is the back part. There's more space. It's just the continuation of the other, the natural connection. And later, the tunnel was made to preserve the space.
In the ceiling, we can see special stalactites. Can you see the thin ones? The ones that look like spaghetti. They are so thin that you can barely see them. They are special. They have the shape of a straw, of a tube. The water is running inside. There are no bristles being left on the outside, and that's why they are not flowing water. It's a cube. It's just a tiny cube. The left one near the lake is impressive. No. It's hanging from the wall. It looks like a shell, seashell. It's not connected yet. You can see it in the reflection. They are all different. There is always something new to see along the way. Each one is unique. The conditions are never the same. The result is always different. On a circle, we can still see the joining points of nations around the whole movement. We'll see this place better from the other side. O, vat ir upelis. Better. From here, the view is different. The stalagmite in the center is interesting too. Though that longer one has a specially flat and smooth top, was polished by water flowing. The shapes they are always a bit strange. To me, they make me remember of the customs that you build after the wet sands dripping. Along the wall, we can see the old water levels. Can you see the lines? Thousands of years ago, the lake was this high. And that's why they look different. They have this strange round shape. Because they were formed in water. They couldn't grow vertically. There was no water dripping, no vertical movements. They were formed sideways along the wall, along the little nucleus. It's rare. It's one of the few caves where you can find them. They are special. They are different from all the rest. The water here wasn't standing completely still. There was a stream, there was a movement. The movement in the water pushed the calcite against the wall. And this is the result. Those are special for me. They are so thin that you can even see the lights through the structure, like pieces of fabric, like curtains hanging. They start like this. Can you see the meaning? The lines just beside me are the meaning of the evolution. They start like this. The water is using the wall. It's flowing along the wall, following the line. In a few thousand years, they will have that same shape. They look like fish fins. Statues, others seem like little towers and castles, even trees, animals. Well, the imagination is the limit. Everything is possible. Some white ruins like those. Those are the pure wedge. It's just calcite, just calcium carbonate and nothing else. All the darker areas, like in the one in French, they have a little bit of iron. It's iron oxide. Some of them in orange, they have copper. So colors, they are the result of a small change on the composition. Depends on the metals that the rainwater dissolves from the soil. Okay. That's why colors are different. The metals are present in a very, very, very small amount, but it's enough to create a different color. Right. That's all they all look inside. This was a giant one. It was cut to open the passage. And now we can see the evolution, the different layers, different deposits that were left along thousands of years. The stratification. Nu, va, baigėm vieną urvelį. Eisim dabar į kitą, į San Antoniją. Iš išorės tai atrodo kaip neveikiantis daiktas, bet iš tikrųjų veikiantis. This was the first entrance, and the first 15 years, all the visits were from here.
Okay. From 15 years, yes. There was no other cave to be visited in Portugal. This was the first cave, and all from here. First with ropes, and baskets, and then a wooden staircase. And then in 1971, they opened this here, the tunnel, all this. The lights were installed, everything was installed in 71. Then we started to have a lot of visits, over 2,000-3,000 people a day. This is a small example of where a cave was from. These stalactites starting to come from the other cave, so you know. All right. This is our first lake. It's called Happiness Lake. Here's over there by now. It won't grow anymore. It's stopped growing. And here. It's over 50,000 years old. What is it? Wow. Sakė. Apie 80. Nu, tiek jie priskaičiavę, bet vien šitoj 2, 4, 5, 6. 6 matau. Kur tu čia tiek priskaičiau? Aš tik 6 matau. 1, 2, 3. Ai, va dabar matau. Matau čia dar. 11, 12, 13. Galite jūs paieškoti šikšnosparnių. Bent 13 galite pamatyti. Nu ką, dar kartelį atvažiavome į Nazarę ieškoti didesnių bangų. Dabar dar 4 metrų turėtų būti bangos ir rytoj ryte gal bus iki 6 metrų bangos.